gražiai, čia juda kamuolys, papildomas driblingas ir netikslus metimas. Tengiasi bėgti į priekį čia ir Egimantas Minetas. Dėjimas iš viršaus 5-0, tokia pradžia. Na, bent jau jo pradžioje Rimo Kurtinaičio komanda nedemonstruoja gerų skaičių polime. Tai iškelta ranka. Vėl komanda skiria dviženklis skirtumas. Čia Varnas, dėjimas iš viršaus, tai taip. Atrodo užmygdė vilkų gynybą ir toks įsibėgėjimas. Keiveras kliuvo už užtvaros, pagalbų nėra. Išplėšęs pergalę. Kitas dalykas, tai tokie dalykai. Jo žaismingas krepšinis, jis labai drąsiai, ispaniškai rungtyniauja. Kaip kad... Čia Rolando Šmito perdavimas ir kapitono dėjimas iš viršaus. Plius 17 Kauno Žalgirio pusėje. Nugarinė užtvara bandė žaisti, šiandien bet Lietkabelis, Maldūnas. Į Maldūno Varadį, gražiai surastas Rupštavičius. Gražus perdavimas palegalinė linija, Markusas Posteris. Čia... Na, taip pat, klysta nedovanotinai. LKL pralaimėjimas Šiauliams buvo po rimto mūšio. Karaliaus Mindaugo taurėje pralaimėjimas Jonavai irgi po rimto mūšio iki pabaigos. Na, bet šiandien pas rimčiausias mūšis ir Kryvas grūda kamuolį iš viršaus.